viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Dėkodami Dievui, kad galėjome švęsti šį didį tridienį, kad įžengėme į Kristaus prisikėlimo šventes, į šiuos ypatingus ir ypatingai dėkokim, kad leidė mums laukti ir prašykime, kad vestų mus į šį gyvenimą ir leidės patirti džiaugsmus bei malonės, vestų jam žinai gyvenimą ir mum dovanotų taipogi kūno prisikėlimą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų duonos.
seserys, šiek tiek kitokia buvo įžanga, negu būna įprastai Velykose, bet procesijas, bet tikiuosi, kad visi išgyvenam didįjį tridienį, kuris kulminacija yra šiandien Velykų dienos, ryto mišios ir jos būdavo su procesija, su begalės pasiruošimu, nesusipratimu ir džiaugsmu. Taigi šiandien jos yra kitokios, bet išvelgėme tame pozityvą, kad galėjome ypatingai nuo kovo 16 išgyventi kitokią gavėnį, kur mes padėjodavom kartais labai, ai, negalim valgyti, negalim linksmintis, o dabar kaip trenkė, kad ne, niekur neikim, nieko nedarykim, džiaugiamės namuose ir turėkim tą laiką išnaudoti savo augimui, tobulėjimui. Tad šiandien norime šiam šventiniam mišiau aukoti už parapijas, ne tik Rokiškio, atsiprašom labai visų susijungusių, bet ypatingai norime melstis ir už Panemunėlio parapiją, už visas parapijas mūsų dekanate, kad Viešpats palaikytų mus visus, stiprintų. Ypatingai meldžiamės už medikus, valdžios žmonės, meldžiamės už visus besidarbuojančius, besirūpinančius mumis, taipogi meldžiamės už aukotojus, senjorus, melskimės ir už mirusius, pavesdami juos Dievo gailestingumui. Ypatingai melskimės ir ne tik už savo parapijas, ir linkėjimai, kurie džiaugiasi, kad mačiutė yra iš Rokiškio ir jie dabar yra Kaune. Ir koksai didis džiaugsmas, kad galime iš jas dalyvauti iš savo parapijos. Tad melskimės už visą Lietuvą, melskimės ir už ypatingai visą pasaulį. Ir mes turime draugų Vokietijoje, kurie taipogi jungiasi į mūsų mišes, Klaus Vils su savo draugais, tad šiandien grūsi nach Deutschland. Ir manau, kad visas pasaulis šiandien išgyvena tą ypatingą vienybę. Tad mūsų malda tai būna už šį gyvenimą, už amžinąjį ir už mūsų visų prisikėlimą. Garbė Dievui aukštybėse. Nugalėjus mirti, šiandien atkyli vartus amžinybėn, duok mums švenčiantiems jo prisikėlimo iškilimės. Šventosios dvasos šviesoje prisikelti naujam gyvenimui.
Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš apaštalų darbų. Atvėręs lūpas Petras pasakė, jūs žinote, kas yra įvykę visoje Judėjoje, pradedant nuo Galilėjos po Jono skelbtojo krikšto. Kalbama apie Jėzų iš Nazareto, kaip Dievas jį patepė šventąją dvasę ir galybę, kaip jis vaikščio darydamas gerą, ir gydydamas visus velnio pavertuosius, nes Dievas buvo su juo. Mes esame liudytojai visko, ką jis yra padarę žydų šalyje ir Jeruzalėje. Jį nužudė, pakabindami ant medžio. Tačiau trečią dieną Dievas jį prikėlė ir leido jam pasirodyti, beje, ne visai tautai, o Dievo iš anksto paskirtiems liudytojams, būtent mums, kurie su jo valgėme ir gėrėme, jam prisikėlus iš numirusių. Jis mums įsakė skelbti tautą ir liudyti, kad jis yra Dievo paskirtasis gyvųjų ir mirusiųjų teisėjas. Apie jį visi pranašai liudyja, kad visi, kurie jį tiki, gaus jo vardu nuodėmių atleidimą. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Šventą apaštalo Pauliaus laišką kolosiečiams. Broliai, jūs esate su Kristum prikelti, siekia to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Rūpinkitės tuo, kas aukštybėse, o ne tuo, kas žemėje. Jūs juk esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve.
Kai apsireikš Kristus mūsų gyvastis, tuomet su juo ir jūs pasirodysite šlovingi. Tai Dievo žodis. Dėkujame Dievui. Pirmąją savaitės dieną, labai anksti dar neišaušus, Marija Magdalietė atėjo pas kapą ir pamatė, kad akmuo nuverstas nuo rūsio angos. Ji nubėgo pas Simoną Petrą ir kitą mokinį, kurį Jėzus mylėjo, ir pranešė jiems. Paėmė viešpatį iš kapo ir mes nežinome, kur jį padėjo. Petras ir tas kitas mokinys nuskubėjo prie kapo. Bėgo abu kartu, bet tasai kitas mokinys pralenkė Petrą ir pirmas pasiekė kapo rūsį. Pasilenkęs jis mato paliktas drobulės, tačiau į vidų nėjo. Netrukus iš paskos atbėgo ir Simonas Petras. Jis įėjo į rūsį ir mato paliktas drobulės ir skarą, buvusią ant Jėzaus galvos, nes su drobulėmis palikta, bet suviniota atskirai ir padėta.
Tuomet įėjo ir kitas mokinys, kuris pirmas buvo atbėgęs prie kapo. Jis pamatė ir įtikėjo, mat jie dar nebuvo supratę rašto, kad jis turėsęs prisikelti iš numirusių. Girdėjote viešpaties žodį. Lietuvos vyskupų velykinės ganytojiškasis laiškas prisikėlusio Jėzaus dovana. Brangus broliai ir seserys, su šventoms velykomis, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus prisikėlimas iš numirusių yra džiugiausia žinia, kokia yra žmonija girdėjusi. Sveikiname jūs šią didžią mūsų tikėjimo šventės dieną. Ji mums skelbė, Dievas aplankė žemę, kaip Jėzus Kristaus asmuo, ir žmonės mokė, guodė, gydė, tačiau buvo neteisingai apkaltintas ir nužudytas, bet trečią dieną prisikėlė iš numirusiųjų. Jėzaus prisikėlimas parodė, koks yra žmogaus gyvenimo tikslas. Mes esame sukurti amžinybei. Ir iki Kristaus prisikėlimo žmonija lydėjo tikėjimas, kad gyvenimas po mirties egzistuoja. Tačiau tik po šio didingo velykų įvykio mes visi turime galingą pagrindą vilčiai, kad išsipildys Jėzaus pasakyti žodžiai. Aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. Kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Kokia svarbi yra mūsų tikėjimo reikšmė. Nuo jo priklauso mūsų amžinas likimas. Tad dabar, pasak apaštalo Pauliaus, mes esame išgelbėti viltimi. Mūsų mokytojas ir viešpats žada mums dangų, jei priimsime jo meilę ir draugystę. Šiais metais velykas švenčiame neįprastai, vienijame su Jėzumi, kuris taip pat buvo priverstas dėl grėsmės gyvybei keliauti į šventes Jeruzalėje ne viešai, o tarsi slapčiomis. Ir mums karantino sąlygos verčia svarbiausia mūsų tikėjimo šventę išgyventi tarsi paslapčiomis. Negalime viešai ateiti į bažnyčią, susirinkti draugin, švęsti velykų. Pandemija apie mūsų Lietuvą, visą pasaulį, primena mums, kad mūsų fizinė egzistencija trapi. Tačiau dužlus yra ir mūsų žmogiškasis saugumas. Šiomis dienomis patiriame daug netikrumo, kuris slegia mūsų širdis. Tačiau visa tai neturi pavogti mūsų džiaugsmo ir ramybės. Tą brangų mūsų prisikėlusio viešpaties dovaną. Juk Kristus ne kartą yra mokinius guodė ir drąsino pasitikėti juo, kuris yra istorijos ir pasaulio viešpats. Jūs nebijokite, tarė viešpaties angelas susigraudinusiams moterims, kurios atbėgo tą rytą prie Jėzaus kapo. Prisikėlęs Kristus ne kartą pasirodė išsigandusiems mokiniams tardamas.
ramybė jums. O tada jūs ragino, eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją visai kūrinijai. Visus šiuos žodžius šiandien Viešpats tarė ir mums. Krikščioniškojo pašaukimas nešti į pasaulį ramybę ir prisikėlusio Jėzaus paguodą. Mes, krikščionys, žinome, kad per kryžių ateina prisikėlimas. Tad Velykų slėpinys, krikščioniškas tikėjimas parodo, jog kančia gali būti išganinga, nes net ir joje atsiskleidžia Dievo malonė. Juk neretai išgyvendamas trapumo žmogus atranda Dievą. Ir šio pasaulinės pandemijos išbandymo gali rastis be galo daug būdų, kaip Dievas prakalbint žmogų. Tikime, kad į gerą keisis mūsų pasaulis. Jie pamatė ir įtikėjo. Taip Evangelija apibūdina mokinį, kuris pirmasis atbėgęs prie kapo, ir mes nesiliaukime ieškoję Kristaus prisikėlimo ženklų mūsų gyvenime. Bėkime pas savo mokytoją Kristų, net jei žmogiškai žiūrint atrodytų, kad nėra jokio pagrindo vilčiai. Vienykimės maldoje šiomis ypatingomis dienomis. Tegul šio laiko aplinkybės nesustabdo mūsų meilės ir džiaugsmo. Melskimės už ligos paliestuosius ir kenčiančius netikti artimuosius. Ypač prisiminkime maldoje ir remkime mūsų medikus, medicinos darbuotojus, civilinės valdžios atstovus, mūsų krašto policiją, kariuomenės pareigūnus bei visus, kurie aukojasi padėdami kitiems. Tai šis ypatingas laikas kviečiamės permastyti savo gyvenimo prasmę. Tai būna to vaisius naujai atrasta Velykų žinia. Kristaus žengimas per kančią į mirtį ir prisikėlimą. Tai guodžiamas Viešpats, kad ir po sunkiausių išbandymų mūsų laukia Velykos. Aleliuja, Kristus prisikėlė, iš tiesų prisikėlė Lietuvos vyskupai. Dedamės ir mes, kunigai, prie šių gražių žodžių ir tikriausiai jau sunkiai be papildomo, tad iš tikrųjų norim palinkėti visiems pozityvo ir tose situacijose matykime daugybę galimybių, kurios atveria pažinti, būti su Viešpačiu ir žengti jo pramintu keliu per gyvenimą, į tą gyvenimą, kuris nesibaigė. Ypatingai noriu pakviesti visą Velykų aštuntdienį. Velykas švenčiame 8 dienas ir tas dienas palydi Dievo gailestingumo meldimas. Tad kiekvieną dieną 15 valandą iš sesers Faustinos namelio transliuojama Dievo gailestingumo novena, kad kviečiame melstis, kviečiame įžengti į atvelykį, į Dievo gailestingumo sekmadienį, tikrai pasitikint juo visa širdimi. Taipogi kviečiame ir toliau dalyvauti, jungtis į šventąsias mišes. Na dabar tikriausiai turim unikalią galimybę, kad galim ne tik Rokiškį dalyvauti, bet ir visose parapijose, kurios transliuoja, galim dalyvauti vyskupų mišiose, ypatingai turime galimybę dalyvauti ir popiežiaus maldoje. Tad šiandien 12 valandą kviečiame įsijungti LRT ir gausime
popiežiaus palaiminimą miestui ir pasauliui. Ir tai tebūna tie maži ženklai, kad tarp visų dalykų ir malda, ir maldos vienybė egzistuoja. Tad nuoširdžiai sveikiname, dėkojame ir pasiilgome. Išpažinkime savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visą galį Dievą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrybę. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Dievo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Dievu. Per jį visą yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimo priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusiųjų, įžengė į dangų ir sėdi Dievo tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvo ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusi per pranašus. Tikiu vieną šventą, visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Broliai ir seserys, apšviesti prisikėlusio viešpaties ugnies, su atnaujinta viltimi melskime savo tėvą kartodami. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatiem. Saugok bažnyčioje nesuteptą velykų naujieną. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatie. Duok viskupams ir kunigams tavo to paties troškimo išgelbėti kiekvieną žmogų. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatie. Uždeg pandemijos apimtą pasaulį negęstančią vilties ugnimi. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatie. Įkvėp vadovaujantiems savo išminties ir išvalgumo dvasėm. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatie. Atnaujant dovanojimosi džiaugsmą ligoninėse ir namuose. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatie. Savo dovanų gausa apipilk sergančius, vargstančius ir kenčiančius.
Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatį. Nugalėk širdžių kietumą ir visus atverk malonės veikimui. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatį. Mūsų mirusiems leisk amžiais tavo veidą regėti. Dėl Kristaus garbės išklausyk mus viešpatį. Tyloje paverskim Dievui savo maldavimus. Pasikartokime dėl Kristaus garbės, išklausyk mus viešpatį. Tėve, per Kristaus velykas priėmęs mus į savo gyvenimą, pripildyk mus savo malonę ir vesk šventumo keliais, per Kristų mūsų viešpatį. Tegul ji teikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Su velykų džiaugsmu parengėme viešpatį dovaną aukai, kuri nuostabiai gaivina
ir stiprina tavo bažnyčią. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Čia šventas ir tyras aukas. Tas tau jas aukojame, pirmiausia už šventą ir visuotinę bažnyčią. Teikis ją visame pasaulyje, laimingą ir vieningą laikyti, saugoti ir valdyti. Globok savo tarną, mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną ir visus, kurie ištikimai laikosi apaštalinio katalikų tikėjimo. Atmenk viešpatį savo ir mūsų rokiško dekanato žmonės ir visus susirenkosius nuotoliniu būdu išklausyti šventųjų mišių, kurių nuoširdus tikėjimas tau žinoma. Už juos tau mes aukojame, jie padeda save. Ir visą vyskus aukoja šią šlovinimo auką, traukdami savo sieloms atpirkimu, tikėdamiesi išganimu ir apsaugos. Jie siunčia savo maldas tau, o
amžinasis, gyvasis, tikrasis Dieve. Draugė su visa bažnyčia minėdami didžiąją dieną, kai mūsų viešpas Jėzus Kristus prisikėlė iš numirusių, mes pagarbiai prisimename pirmiausia šlovingąją nepalytėtąją mergelę Mariją, Dievo mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus motiną. Taipogi šventąjį Juozapą jo sužadėtinį, šventuosius apaštalus ir kankinius, Petrą ir Paulių, Andriejų ir visus šventuosius. Dėl jų nuopelnų ir užtarimo visada ir visur mus stiprink savo globa ir pagalba. Viešpatie malonė priimk šią mūsų tavo tarnų ir visos tavo šeimos auką. Duok aukojama taip pat ir už tuos, kurie bus pakrikštyti krikšto vandenį ir šventosios dvasios galia. Išvadami iš nuodėmės vergijos ir atgimdysi naujam malonės gyvenimui. Duok ramybę mūsų laikams, išgelbėk mus nuo amžinojo pasmerkimo ir priskirk prie savo išrinktųjų. Šias atnašas Dieve teikis palaiminti ir pašventinti. Tebūna jos tobulos tau priimtinos, kad mums taptų tavo mylimojo sūnaus. Mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūno ir kraujo. Kančios išvakarėse jis paėmė duoną į savo šventas garbingas rankas, pakėlė akis į dangų, į tave Dievę savo visagalį tėvą, tau dėkodamas sulaimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jūs visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Jis paėmė šią brangiausiąją taurę į savo šventas garbingas rankas, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visas išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateina. Todėl viešpatie mes tavo tarnai ir visa tavo šventoji liaudis, minėdami tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, palaimingąją kančią, prisikėlimą iš numirusių ir garbingąją žengimą į dangų, aukojame šviesiausiai tavo didybei, tavo paties mums suotų dovanų auką, tyra, šventą, vedėmės auką, šventąją gyvenimo duoną ir amžinai išganimo taurę. Meiliai pažvelk į šią auką ir maloniai priimk, kaip kitados esi priėmęs savo tarnamų teisėjo Abelio atnašas, mūsų tikėjimo protėvė Abraomo auką ir savo vyriausiojo kunigo Melchizedeko šventąją auką, tyrąsias duonas ir vyno dovanas. Kad tave visą gali Dieve, taip savo šventąją Marijoje,
nešti šauką prie tavo aukštojo sosto, tavo dieviškosios didybės akivaizdo, kad priėmė nuo šio altoriaus tavo sūnaus švenčiausiai kūną ir kraują, mes taptame pilni dangaus palaimos ir malonės. Atmink viešpatie mirusiuosius, kurie pažymė tikėjimo ženklą prie mūsų paliko pasaulį ir miega ramybės miegu. Juos viešpatie ir visus, kurie mirė susijungę su Kristumi, priimk iš šviesos ramybę ir ateitį šalį. Taip pat ir mums nusidėjėliams, neapsakomų tavo gailestingumu pasitikintiems, suteik dalį su savo šventaisiais apaštalais ir kankiniais, su Jonu, Steponu, Motiejumi, Varnabu ir visai šventaisiais. Priimk mus į jų bendryje ne dėl mūsų nuopelnų, o dėl savo atlaidumo. Prašome per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu Dieve visas šias gėrybės nuolat kuri, laimini, gaivini, šventini ir mums dovanoji. Per jį su juo ir jame, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasa, visą garbė ir šlovė per amžių. Thank you.
Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitumi mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Mūsų velykinis avinėlis Kristus jau paukotas, tad švęskime šventės su nerauginta tyros širdies ir tiesos duona. Aleliuja. Malonusis Jėzau, tikiu, kad esi švenčiausiajame sakramente su savo kūnu ir siela su dievyste ir žmogyste. Jame aš tave garbinu ir myliu labiau už viską. Ilgiuosi tavęs, juk tu esi mano teisybė ir laimė mano tikrasis gyvenimas. Negaliu šią valandą priimti tave švenčiausiajame sakramente. Dėl to Jėzau bent neregimų būdu ateik pas mane.
velykinių paslapčių gaivinamas, pasiektų prisikėlimo garbę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Po padėkos himno galime ir mes padėkoti, ypatingai noriu padėkoti tai, kas įvyko prieš 9 mėnesius. Vienu žodžiu, mes paskambino sesė iš Telijos ir sako, nu žinai, mes tau turim specialų pasiūlymą planšetinį kompiuterį su neribotu internetu. Vietoj 25 eurų už 10 eurų. Nu, aš pagalvoju, čia geras biznis, bet po to labai nusiminiau, ką mane biškia apgavo, įkišo seną daiktą ir kaip reikėjo atsiliepti, kaip tau sekės, tai aš buvau bais nepatenkintas Telija. Ir jie nesuprato manęs, kaip aš pasakiau, aš norėjau pagarbos, o ne kompiuterį. Sakė, ko tokio? Bet po 9 mėnesių jis labai gerai prireikė, nes reikia transliuoti visą kitą. Taigi, ačiū Telijai, ačiū gimtajam Rokiškiai, kuris labai gražiai ir uoliai ir labai tvarkingi Rokiškio sirenai. Mus palaiko ant trumpo, ne, nes filmuoja, negalim krėžti jokių baiko, ne. Taigi, noriu visiems padėkoti, kurie prisijungdavote. Ir toliau kviečiame karantino metu jungtis. Ir vėl sugrįžtam į karantino režimą ir norydienas vėl šventasis mišės 9 valandą ir jos bus transliuojamas Rokiškio dekanato karitas Facebook'o paskyroje. Aš vakar žavėjausi žmonėmis, kurie išgyrė, be kaukių, drąsiai išeina į miestą. Nu, tokio kvailumo, tai reiktų paieškoti, ne? Brangiai, nebūkit šiandien kvaili. Būkite namuose, žiūrėkite televiziją, būkite kartu su savo šeima ir patirkite, kad Viešpats jūs laimina ir būkite protingi. Tad visiems gražaus karantino, visiems gražaus gyvenimo, nepaisant jūsų virusų, kuriuos mes tikimės, visi pergyvensim ir turėsim šį gyvenimą, o taipogi amžiną. Galvokit pozityviai. Viešpats su jumis. Telaimina jis visagalis Dievas šiuose velykų iškilmėse. Ir te padeda išvengti nuodėmių. Savo sūnaus prisikėlimu Dievas jūs ruošia amžinajam gyvenimui, todėl tegul niekada negęsta jumyse nemirtingumo viltis. Nenuveda Viešpats tokiu keliu, į amžinąsias džiaugsmo šventės visus, kurie po Kristaus kančios dienų džiaugsmingai švenčia Velykas. Palaimina jūs visagalis Dievas tėvas ir sūnus ir šventoji dvasa. Viešpaties malonė, haleluja.